Tai jūs trumpai pasakykit, kas čia buvo? Neprižiūrėtas. Nes kadangi šeimininkas pats savęs neprižiūrėjo, tai tuo labiau šuns neprižiūrėjo. Būdavo uždarytas į mažą patalpą, paliekamas visai dienai. Ir ne šiaip lauke, viduj. O tai niekas iš kaimynų, niekas nepasiskūsdavo, niekas nieko ne... nematė šito dalyko, nes čia yra tokia nepriežiūra, žinok. Labai tas ir brolis nebendraudavo su manimi. Ai, nebendraudavo. Nebendraudavo. O tai jisai gerintis ar kas? Gerintis, ne? Jo, ir suprantas. Bet jisai, pažiūrėk, normalus visai šuo. Jis bet bijau daug duoti. Ne, daug negalima, saujelė kokius 10 kartų per dieną. Taisyk jam lašelinių maisto normalaus ir jisai kaip nors stengsimės pastatyti ant kojų, dieve, tu vargšas, tėvuliau, nu kaip tu šitai? Nu kas per žmonės, nu bet taigi vis tiek kažkiek ten to maisto ir namuose. Jisai suprantat, jisai dabar aš jį, kai sakoma taip, kai dabar šunį paėmė, aš jį taip pat paėmė iš namų. Jisai 4 paras pats buvo nevalgęs, nu tu iš kur tą šuotį mes turėsi? O tai kur jūs jį padėjot patį? Mes jų gydyti reikia. Tai kitaip jau nebeimam. Tik žiūrėkit, kad daugiau gyvūnų neparsivestų. Ne, aš jau... Jeigu pamatysit, kad yra gyvūnas, iš karto vežkit mums. Iš karto, net neklausdamas. Nes tokiem žmonėm negalima iš tikrųjų. Aš jį dar tą šunį mačiau. Gal prieš porą metų dar jisai kaip šuo atrodo. Aš tik YouTube'e esu mačius. Aš tikrai tik Indijoje, kitose užsienio valstybėse esu mačius. Nemačius Lietuvoje tokių baisių šunų. Dievuliau, dievuliau. Kada jūs įmatėt paskutinį kartą? Prieš porą metų. Na, bet jisai čia tos porą metų, jisai čia sudegradavo būdą. Va, ir daugiau tų vargšas negėrės, akis įkritę baisiausiai. Gal iš tiek pakelau, bėjau pačiau. Ne, nu, sakot? Žinai, čia viskas pasikitai. Čia jį galima, kad taisyti. Kaip dabar įtai nepasigauti kokios lygos? Tai žinai, kad jisai be imuniteto. Bet jisai turės pas mus pagyvenę. Neužlėdžiuosi, o jį kaip burgė. Kokią savaitę bent jau mažiausiai. Paskui žiūrėsim kaip. Pažiūrėkit, kas daros. Baisiausiai ištroškis vaikas. Jis be vandens, be nieko buvo. Nes man jisai, aš jį vakar išsivežiau, kai jis sakė, kad jisai tipo, nes jis pasiklausė, kad jisai nesako, jis tikrai gerai, tai palikau. Nu, akivaizdu, kad ne. Pažiūrėkit, kas daros. Pasilieka mes į pasavę, statysim ir rasim namus jam ir, man atrodo, geras šuo, ne? Tai aišku. Neverkit. Jisai, kai buvo šuo, tai jisai buvo labai... Sako, kad dabar, kai jis pamačiau, tai aš čia pats patalkau. Baisu. Gerai, atsinešu dokumentus, gerai, tada susiforminsim.